rėmėjas Baltikum išmanusis internetas. Tavo naujos namų interneto galimybės. Penktadienio vasario 7 dienos Jurbarko žiniose matysite. Policijos komisariato vadovas greičio mėgėjus ragina neieškoti trikojo, o laikytis kelių eismo taisyklių. Sprendimas priimtas. Į Jurbarko miestą bus grąžinta tik viena žalioji rodyklė. Jurbarko naujamiesčio progimnazijoje vyko Respublikinio informacinių technologijų konkurso nugalėtojų apdovanojimai. Krašto muziejus šiems metams parengė visą puokštę pačių įvairiausių renginių ir edukacijų. Prieš savaitę vykusime Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato Jurbarko rajono policijos komisariato 2019 metų veiklos ataskaitos pristatyme, kalbėdamas apie saugumą keliuose, rajono policijos komisariato viršininkas Aivaras Dumčius išskyrė dvi didžiausias problemas, dėl kurių dažniausiai vyksta eismo įvykiai. Viena iš jų tai pavojingas manevravimas, išvažiuojant į priešpriešinę eismo juostą, o kita saugaus leistino važiavimo greičio nepasirinkimas. Prieš kiek daugiau nei mėnesį visoje Lietuvoje atsiradę liaudiškai trikojais praminti greičio matuokliai, visuomenėje sukėlė daug įvairių reakcijų bei sulaukė vairuotojų pasipiktinimo. Vieni tik piktinosi, jog apie tokius matuoklius nėra informuojančių ženklų, o kiti ėmė burtis į įvairias socialiniuose tinkluose sukurtas grupes, kuriuose ne tik pranešama apie vietas, kur stovi trikojai, bet ir iš anksto klausiama, ar kelyje, kuriuo ketinama važiuoti, nėra pastatytų greičio matuoklių. Užuot dalyvavus tokiose diskusijose, Aivaras Dumčius vairuotojus ragina daugiau dėmesio skirti kelių eismo taisyklėms. Mano manimu, tai yra kelių eismo taisyklės, kuriuose nurodyta, kokiu greičiu mes galime važiuoti mieste, užmiestyje, yra ribojantis greičio kelio ženklai. Aš įsivaizduoju, kad visą laiką reikia laikytis kelių eismo taisyklių, o ne tik toj vietoj, kur pastatytas ar trikojas, ar greičio matuoklis. Tai manyčiau, kad tie žmonės, kur tenai, nu, tiesiog neturi ką veikti, greičiausiai neturi darbo. Nes būtent, jeigu tu tik tais laikaisi kelių eismo taisyklių, kur pastatytas trikojas ar greičio matuoklis, tai reiškia, tu kitur taip išėna nesilaikaitų kelių eismo taisyklių. O kadangi pagrindinė eismo įvykių priežastis yra greitis, tai mes, reiškia, palaikom tuos greičio viršytojus, palaikom tuos asmenis, dėl kurių įvyksta eismo įvykiai, dėl kurių žūsta žmonės, dėl kurių sužeisti žmonės. Tai tiesiog neatsakingas elgesys, mano nuomonė, yra. Miesto pradžioje įvažiuojant iš Kauno surado stacionarus greičio matuoklis. Ką jisai fiksuoja? Šitas matuoklis yra mūsų policijos komisariato ir savivaldybės iniciatyva. Buvo kalbėta šito klausimu su savivaldybės vadovais. Aš irgi palaikiau tą nuostatą, kad reikėtų mums, ta prasme, turėti savo greičio matuoklį, kad mes savo mieste galėtumėm tam tikrose vietose pristabdyti eismo dalyvių greičius. Nes ir vasarą būna daug nusiskundimų dėl lakstančių motociklų, dėl lakstančių automobilių įvairiuose miesto vietose. Todėl čia toksai bendras projektėlis, kur dabar įmonė nemokamai pastatė šitą greičio matuoklį su mūsų ir savivaldybės pritarimu. Ir dabar bus porą mėnesių fiksuojamas automobilių greitis ir pateiks mums ataskaitą, kokiu greičiu mes įvažiuojame į miestą, kiek viršėm, ta prasme. Ir tada atsižvelgia į šitos visus duomenis, mes, aišku, siūlysime savivaldybei, o savivaldybė priims sprendimą, ar verta mums tokį matuoklį, ar nuomoti, ar įsigyti, būtent užtikrinant visuomenės ir eismo saugumą Jurbarko mieste ir rajone. Ar jisai fiksuoja tik tai greitį? Jisai fiksuoja dabar šiuo metu tik tai greitį, bet šito prietaisų yra galimybės labai didelės, jisai gali fiksuoti ir kalbėjimą mobiliu telefonu, ir ištisinių juostų kirtimą, jisai gali fiksuoti iki 6 eismo juostų automobilius, be draudimų, be techninių apžiūrų, įvairius kelių eismo taisyklių pažeidimus. Netgi turi galimybę jisai veikti kaip ir kamera, jeigu, sakykime, yra kažkoks tai paieškomas žmogus, tai jisai nuskanuoja ir veidą, sakykime, žmogaus, tai praneša apie tai, kad galimai paieškomas žmogus pravažiavo, galimai paieškomas automobilis. Tai va, jisai iš tikrųjų labai daug funkcijų turi, ir, bet šiuo metu jisai naudojamas tik tai greičio viršytojams. Tęsiant pirmajame reportaže pradėtą saugaus eismo temą, šiame supažindinsime su pirmajame Jurbarko rajono savivaldybės saugaus eismo komisijos posėdžio sprendimais,
kuriais bus gražinama viena žalia lentelė, leidžianti sankryžoje sukti dešinę degant raudonam šviesoforo signalui, bei mieste įrengtos dvi naujos pėsčiųjų perėjos. Klausimai buvo pagrindiniai, tai dėl žalių lentelių buvo pirmas klausimas, antras klausimas buvo dėl saugaus eismo priemonių diegimo. Šiais metais Jurbarko mieste ir rajone taip pat aptarėme iškilusias problemas prie progimnazijos, kai nėra pėsčiųjų perėjos, vaikai eina tiesiogiai į Gedimino gatvę tiesiai be perėjos, toliau apšvietimo planus, kur ką reiktų patvarkyti, tai tiesiog buvo toks gan darbinis susitikimas. Kaip minėjau anksčiau, pagrindinė dirbame pagal strategiją, kuri paruošta miesto eismo saugumui gerinti. Tai dėl žalių lentelių. Žalių lentelių grįžti tai viena. Grįžti na lentelį į sankryžą Darius ir Girėnų Vydūnų gatvės, atvažiavimas nuo miesto, sukimas į Vydūnų gatvę. Vien dėl to grįžta viena, kad tik toje vietoje yra išplatėjimų juosta sukimas į dešinę pusę ir pastebėjome kelias dienas, ten sudaro kamštis, šioks toks kamštis, kadangi ryte prieš 8 ir vakare po 5, kai žmonės važinėja iš darbų ir kai ryte veža vaikus į gimnaziją. Tai to pasakoje nusprendėme tą lentelę gražinti, bet laikinai gražinti. Įpareigojome seniūnė su komunaliniu nupirkti atskirą sekciją, ją sumontuoti, surinkti šviesoforus, kai degtų pagal reikiamą signalus. Ir tikimės, kad 2-3 mėnesių bėgyje atsiras žalia papildoma sekcija, kuri leis sukti į dešinę degant raudonam šviesoforo signalui. O pačiame centre čia prie Rukso kavinės, čia šitas šviesoforas liks taip, kaip dabar yra? Taip, jisai liks taip, kaip yra, nebent metų bėgyje kažkada iškils problemų labai stiprių, nors pastarė su komisaru, jų pareigūnai pastebėjo sankryžą ir jų teigimu eismas pasidarė saugesnis. Ypač ta vieta, žinoma, ne vieną kartą buvo ir nelaimingų atsitikimų per perėją, kad žmonės atvažiuoja nuo Vytauto parko, suka į dešinę pusę ir būna iškabino žmogų. Tai tiesiog komisaro teigimu tai yra gerokai saugesnis sankryža, tapo nuimančias lentelės. Ir jo lab, kad tai neįsprendžia problemos, nes atsistojus prie automobilį suvažiuojant tiesiai, kiti sukti negali vis tiek. Tai taip, kad nusprendėme vienintelę sankryžą tą atnaujinti ir padaryti naują sekciją iš jų žalę. Pasak saugos eismo komisijos pirmininko, naujos pėsčiųjų perėjos bus įrengtos Gedimino bei Dariaus ir Girėno gatvėse. Trumpai apie pėsčiųjų perėją Gedimino gatvėje, tai nusprendėme savivaldybės lėšomis padaryti. Mano pavasario bus perėja paruošta, bus nužemintas nuėjimas, biškitą kelią pasuksime, o dėl Norfos perėjos tikrai taip, iš trečio rašto į kelių direkciją ir teko nuvykti pakalbėti, tai kelių direkcija davė leidimą daryti perėją, bet savivaldybės lėšomis. Nors kelias priklauso jiems, perėtų būti jų, bet pastarę su meru nusprendėme, kad perėją darysime dėl žmonių saugumo. Labai nesmagu yra tas, kada vyko miesto apšvietimas ir buvo derinama su kelių direkcija apšvietimo galimybės perėją apšviesti, tada kategoriškai atsisakė, aš nežinau, dar nedirbau, man sunku pasakyti, tiesiog kategoriškai atsisakė, neleido daryti apšvietimo, būtent galbūt būsimai perėjai, nederinu projektų. O dabar gausime vis tiek daryti apšvietimą tai perėjai. Tai toksai nesmogus dalykas, bet sakykime, bet tikimės, kad pavasario, kada orai atšils, perėja bus padaryta, padarysime apšvietimą ir bus tikrai saugus perėjimas į šitą kelių pusę. Kiek tai galėtų kainuoti rajono biudžetui? Tikrai negaliu pasakyti. Matau, kas yra, jeigu daryti projektą, jis kainuoja apie 200-300 eurų, bet visa esmė yra ta, ko pareikalaus kelių direkcija. Pagal naujausius reikalavimus perėjos turi būti iškilios ir apšviestos. Jeigu perėja bus iškili, kainuos, aišku, brangiau. Jeigu net zebras eilinis, tai bus, manau, kad keli šimtai eurų, manau, mes tą padarysime, jeigu bus paprasta perėja. Jeigu reiks iškiliausi, bus tikrai brangiau. Tai va, tai taip pat saugos eismo priemonių planą pasidarėme šiokį tokį, pasiprašėme šiuo metu biudžete padidinti saugumų priemonėm mieste finansavimą, tai lygtis kalbėjome ir su meru, meras pritarė tam, tai planuojame gauti 10 000 eurų tom priemonėms įgyvendinti, tai komisaras sukūrė tokią programėlę mums visiems komisijos nariams. Visi matome problemą mieste, siunčiame į tą programėlę, visi žiūrime, ką galime įspręsti, tarėmės tiesiog, kad jinai reiktų bėgti. Bet šiandieną gavau jau 2 pranešimus iš komisijos narių, vieną siunčiau pats.
Tai važiuodamas pietų pamačiau, aišku, tai buvo žinoma anksčiau, bet tiesiog vėl akis užkliuvo, kad ties buvusiu paštu, ir esam paštu, sakykime, ir pėsčiųjų perėja, ir neįgaliųjų vieta. Bortas yra apie 20 cm aukščių. Tai tiek neįgaliesiam, tiek mamoms su vežimėlės pravažiavimas yra sunkus, tiek senyvam žmonėms. Tai manau, kad artimiausiu metu pritarė komisijos nariai, kad reikia tą tvarkyti. Tai iš tų lėšų ir tvarkysime, pritaikysime miestą saugiam ir mamoms, ir seneliams vaikščiojimui. Šiandien Jurbarko naujamiesčio progimnazijoje vyko respublikinio skaitmeninio konkurso Įjunk kalėdas, Tauragės regiono dalyvių apdovanojimai bei paskaita praktikumas Tauragės apskrities informacinių technologijų ir kitų dalykų mokytojams. 5 klaidos, kurias daro net įgūdę prezentacijų kūrėjai. Renginyje be naujamiesčio progimnazijos bendruomenės dalyvavo ir šio konkurso organizatoriai, informacijos technologijų mokymo centro direktorė Skaidra Vaičiakauskienė ir vertinimo komisijos pirmininkas daktaras Arūnas Vaicekauskas. Čia šiandien vyksta respublikinio renginio Įjunk kalėdas, Tauragės apskrities baigiamasis renginys. Bus apdovanoti nugalėtojai, pagerbti dalyviai ir jų mokytojai. Kas tai buvo per renginys, kokia jo prasmė? Tai yra daugiametis tradicinis informacinių technologijų mokymo centro organizuojamas respublikinis renginys. Šiemet jisai pavirto į projektą. Ir pirmą kartą vyksta, kad atvyksta apdovanoti dalyvių ir nugalėtojų. Kas buvo veikiama šio projekto metu? Mokiniai turėdavo pagal amžiaus grupės, turėjo piešti įvairiausius piešinius, išsaugoti informacinėmis technologijomis ir nusiųsti komisijai. Ir buvo vertinimas ir Facebook'e, ir griežta komisija vertino pagal tam tikrus kriterijus tuos darbus. Ir kas nugalėtojai, ir na, kaip mes tam visam respublikiniam kontekste atrodėme naujamiesčio mokyklą? Nugalėtojai buvo išrinkti kiekvienoje apskrityje ir kiekviename rajone. Jurbarko rajone laimėjo Žemyną iš naujamiesčio progimnazijos mokytoja Ramutė Norkienė. Pasak mokytojos Lidinos Norkaitinės, šis konkursas yra skirtas 14-29 metų jaunimui, kuris žino ir geba panaudoti savo kompiuterinius gabumus, kuriant kalėdų švenčių tematikai skirtus originalius darbus, piešinius, trimatę 3D grafiką, vaizdo filmus ir virtualius realybės erdvę. Konkursantų apdovanojimų šventė papuošė naujamiesčio progimnazijos mokinių koncertinė programa. Jurbarko krašto muziejus šiais metais jurbarkiečius ir miesto svečius vėl pakvies į visą eilę renginių, susitikimų bei edukacinių užsiėmimų, be kurių jau nebeįsivaizduojama šio muziejaus gyvenimas. Jau kitą savaitę, vasario 12 dieną, čia vyks renginys skirtas vasario 16-ai. Šiemet muziejus paminėti šios vienos iš iškiliausių datų kvies išskirtinai jaunimą. Esame sutarę su Jurbarko gimnazija. Ir jie planuoja padaryti čia pas mus muziejuje kartu su mūsų pagalba, su mokytojų pagalba ir filmuotą medžiagą pristatyti savo sukurtą. Ir tokį gražų renginuką tikimės pateikti vasario 16. Jis vyks vasario 12 dieną. Na, vasario 16 taip pat turim parodėlės. Skirtas mergaitės vienos iš Kaltinėnų, turime Urtės Urbonaitės Beltų gerbų parodą. Jie dabar yra eksponuojama, galima ją pamatyti. Yra ir mūsų rajono miestelių ir Jurbarko gerbai, Lietuvos gerbas, taip pat aplinkinių miestelių, kitų rajonų tokių žinomų miestų gerbai. Ne ką mažiau svarbesnių renginių bei edukacinių užsiėmimų bus skirta ir kovo 11-ai. Kovo mėnesis yra labai svarbus taip pat valstybinė šventė ir tai progai ir taip pat steigiamojo Seimo jubiliejui planuojame muziejuje surengti konferenciją. Susitikimą galbūt geriau būtų pasakyti su akto signatarais. Ir aptarti, kaip jie tada gyveno, kaip dabar, koks jų požiūris į šiandieninę mūsų Lietuvos statybą.
taip pat kokios problemos yra. Na ir žinoma, turėtų būti irgi įtraukta kuo daugiau jaunimo. Norim ir visą savo veiklos planą šiemet statom daugiau skirtą jaunimui. Taip pat galbūt truputėlį yra nuskriausti ir mūsų neįgalieji. Ir vienais metais, čia pereitais metais, truputį gal atitolomi su trečio amžiaus universitetu. Tokia prieš tai buvo labai aktyvi veikla, mūsų ir paskaitinė, ir parodinė. Na, norim atgaivinti. Taip pat esam sudarę sutartį bendradarbiavimo su Lietuvos tremtinių ir politinių kalinių sąjungos Jurbarko skyriumi dėl tų renginių, kuriais būtina yra auklėjimas patriotinis mūsų jaunimo, prisimenant tuos skaudžius Lietuvai įvykius ir pagerbiant mūsų tėvų kovas už Lietuvos laisvę. Taip pat planuojame mes ir savo projektinę veiklą, paraiškas kultūros tarybai, paraiškas kitoms galimoms finansavimo įstaigoms. Ir planuojame šiemet parašyti projektą skirtą Vilniaus Gaono žydų istorijai ir kultūrai. Metams skirtiem, taip pat tautodailės metai labai svarbus yra mum paminėti šiemet, taip kad veiklos yra labai daug. Kaip visada į vasarą muziejus įžengs su muziejų naktimis, po kurių seks įvairių susitikimai su žymiais mūsų krašto žmonėmis. Gegužės mėnesį vyks tradiciniai renginiai skirti muziejų naktim, tarptautiniai muziejų dienai taip pat, ir galėsime vėl pamatyti ir koncertus, ir edukacinės programas, ir renginius, susitikimus įvairius su įdomesniais žmonėmis. Birželio mėnesį taip pat planuojame pristatyti naują Vinco Kriščiūno knygą. Tikiuosi, kad jurbarkiečiai ras labai daug ką įdomaus toje knygoje ir apie mūsų kraštą, ir apie laivus, žinoma, kas yra mums labai, labai artima tema. Na ir metų gale, kai visada, žinoma, bus renginiai skirti adventui. Labai norime vėl padaryti tuos koncertus, kuriuos jurbarkiečiai labai mėgsta. Ir surenkame pilną salę ir tokie nuoširdus būna, kai pernai, kai buvo ypač Lapienės vadovaujamo choro koncertas. Žinoma, norisi savų, kuo daugiau savų pritraukti ir dailininkų, ir aktorių, ir muzikantų, kad jie galėtų savo gimtajam krašte propaguoti savo meną ir skleisti jį ne tik Lietuvoje. Taip pat žydų gaono metams skirta programa, jau rašom kelintą kartą projektus, bet nesustosim, nepasiduosim, rašysim vėl ir tikimės tą programą, kurią mes planuojame įvykdyti ir ją įvykdysime. Taip pat planuose yra žinoma ir praturtinti mūsų muziejų naujom technologijom, naujom parodom, naujom nuotraukom, naujais eksponatais, kur galėsite susipažinti su muziejumi, jeigu ateisite, o ateikite. Daug turime jaunimui, vaikam edukacinių programų. Šiemet naujai paruošta yra programa ir mažiukam, ir pradinukam, ir vyresniem moksleivim, ir taip pat suaugusim. Tik tai reikia atsiversti internete mūsų muziejaus puslapį www.jurbarkomuziejus.lt. Ten rasite mūsų ir Facebooką, ir mūsų elektroninį puslapį, ir surasite ir veiklos planą, ir artimiausius renginius, ir mėnesio artimiausius renginius. Ir galite visada skambinti, klausti ir susitikim.
Šiandien išleistame naujausiame mūsų laiko numeryje skaitykite štai tokius straipsnius ir publikacijas. Brangus eksperimentas – valstybės pinigais vilios dirbti ir benamius. Po tokia antraštė slepiasi štai tokia informacija. Svarbiausia dalyvauti, bet nebūtinai dirbti. Taip norisi apibūdinti netrukus startuosinti eksperimentą. Jurbarko rajonas prisideda prie 23 kitų šalies savivaldybių, kurios įvairiausiais būdais ir priemonėmis vilios ilgalaikius bedarbius sugrįžti į darbo rinką ar ją atrasti. Šiam tikslui iš valstybės biudžeto Jurbarko rajonai numatyta skirti virš 83 tūkstančių eurų. Kaip bus viliojami bedarbiai, sužinosite iš šios publikacijos. Kitose laikraščio puslapiuose skaitytojų laukia štai tokie straipsniai. Komisijos pirmininko patvirtintas iš ketvirto karto. Tai rašinys apie rajono savivaldybės tarybos posėdyje pagaliau išrinktą etikos komisijos pirmininką. Penktajame puslapyje rasite straipsnius apie perėją prie Norfos, kuri bus įrengta rajono biudžeto lėšomis, apie požeminės aikštelės, kurios veikia, tačiau atsilieka rūšiavimas, apie Jurbarko gimnazijoje statoma panoraminį keltuvą neįgaliesiems, apie greitį viršinčius vairuotojus, kuriuos skaičiuoja nuo šiol išmani akis stovinti miesto pradžioje. Septintajame puslapyje spausdinamas straipsnis pavadintas saugumo salelės ties rotulės likimas gyventojų rankose. Aštuntajame puslapyje pasakojama apie Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos Erasmus Plus grupės kelionę į Austriją bei keletas sporto naujienų. Na, o paskutiniuose laikraščio puslapiuose praėjusį savaitgalį vykusio Manto Bendžiaus solinio koncerto atgarsiai bei visai eilė kitų įdomių publikacijų. O rytoj skaitytojus pasieks ir naujausias šviesos numeris, o čia gvildenamos štai tokios problemos. Dainių pelkės ir miškelio likimą nusprendė teismas. Nors regionų apygardos administracinio teismo Kauno rūmų vasario 4 dieną sprendimas dar neįsiteisėjęs, tačiau gali būti, kad rajono savivaldybės ir uždarosios akcinės bendrovės Presto Durpės, užsimančios durpių gavybą ir perdirbimų ginčui, bus padėtas taškas. Dainių miškelių neliks, o jo vietoje bus pradėtos kasti ir čia perdirbti durpės. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Kita tema apie krizių centrą ištikusią krizę. Nuo sausio pirmos dienos nebeveikia Jurbarko socialinės paslaugos Eržvilko krizių centras. Uždaryti jį leido rajono savivaldybės taryba, tačiau uždarius vieną, kito neatsirado, nors intensyvi krizių įvykimo paslauga rajone reikalinga. Deja, praėjusių metų gruodžio mėnesį paskelbtas konkursas šiai paslaugai teikti įstrigo finišo tiesiojoje. Pirkimo procedūros nutrauktos dėl esminių konkurso sąlygų pakeitimų. Tačiau šią temą skaitykite laikraštyje. Kituose jo puslapiuose pristatomas 2020 m. rajono savivaldybės biudžeto projektas, taip pat publikuojamas rašinys apie sukčių spastus internete bei visa eilė kitų šios savaitės naujienų, o visas laikraščio numeris baigiamas artimiausių renginių, anonsų bei savaitės horoskopais. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Atraskite savo pašnekovą sidabrinėje linijoje. Skambinkite nemokamų telefonu 8 800 820 ir tapkite matomi.